Sveiki, mielieji. Ir sveikinuosi aš su jumis šį vakarą. Dėkoju kiekvienam už buvimą, dėkoju kiekvienam už tai, kad įsijungsite šį video pasižiūrėti. Dėkoju, kurie prisijungs dar į laivą. Žinau, kad Europoje yra naktis, bet tiesiog vedimas toks, kad startuoju būtent dabar. Tikiuosi, mano garsas geras, nėra jokių bangavimo. Ir šiandien tema yra perėjimas iš 3D į 5D, kaip perėti, kaip pabudinti tą sąmonę, kaip prabusti iš to sapno, kuriame esame. Ir iš tikrųjų gavau vienos moters žinutę. Matau, viena kitė prisijungė, paprašysiu parašyti, jei galite, ar mano garsas yra geras. Taigi gavau vieną žinutę iš moters, sako, esu visiškai naujokė tame kelyje ir nežinau, nuo ko pradėti, bet toks jausmas, kad jeigu perprasčiau vienio sąmonę, dingtų visos problemos, nebeimčiau nieko į galvą ir būtų viskas tvarkoj. Tai taip gimė ši tema. Ir kas yra tas 3D? Tai yra trečioji dimensija, tai yra sąmonės dimensija, kaip sąmonė supranta vienį. Tai yra jūsų sąmonės supratimas. Ir kada žmogus gyvena trečioji dimensija, tai nėra vieta, tai yra grinai jūsų sąmonės išraiška. Vėl nemaišykim su tuo, kad daug žmonių sako, o, tai gal čia kažkokia tai vieta, kažkas dar ten papasakojo, kad dabar žemės vibracijos yra 5D, tai mes čia kažkuria tai naktį prabusim ir jau visi nušvitę. Tai taip gali būti, bet realiai taip nebus. Tai yra palikta valia kiekvienam, kaip į kitos sąmonės būsenos daeiti. Ir 3D sąmonė, jie supranta gyvenimą labai tuo tokiu fiziniu lygmeniu. Tai jinai skaito, kad aš esu žmogus, aš esu asmenybė, o asmenybė yra ego ir mes žinom, ką ego daro mūsų gyvenime, kad mes skiriamės nuo kitų, kad vienas yra geresnis, kitas yra blogesnis, pas vieną geresnis potencialas, didesnis potencialas, pas kitą yra mažesnis potencialas, kad išgyvena tik tais stipriausi, kad tie, kurie pasiekia kažkokį socialinį statusą, tai jau jie yra kažko tai verti, va tas, kuris nieko nepasiekia, tai jis va yra nevertas. Ir tas gyvenimas, jisai tampa kaip varžytuvės. Žmogus stengiasi visada įrodyti savo vertę. Pat ką esu kalbėjus kaukių temoje, ar ne, kad žmogus dedasi kaukę, įrodydamas, kad jis yra geras. Kodėl mes norim įrodyti? Tai reiškia, viduje yra toks gilus tikėjimas, kad aš nesu geras, aš turiu įrodyti, aš turiu pasivaržyti, aš turiu, tas visur aš labai stipriai dominuoja ir labai didžiulis yra vertinimas. Tas yra gerai, o tas jau yra blogai. Ten, sakykime, arba toks elgesys yra geras, o jau toks elgesys yra blogas. Ką tu padarėjai, kaip taip galima ir panašiai. Labai stipriai išreikštas teismas. Ir tas manimas, ta baimė, kad kažko pritrūks, kad liktais visatoje pačioj nėra pakankamai. Jeigu vienas ten turi milijoną, tai jau kitas negali turėti, nes liktais yra trūkumas. Nors mes suprantam, kad visatoj visko yra pakankamai, bet kol sąmonė toj būsenai, jinai tiesiog taip mato. Tai nėra nei gerai, nei blogai, tai tiesiog yra toks etapas. Mes visi nuo to pradėjom, mes visi tą praėjom ir viskas su tuo yra gerai. Čia niekaip nėra blogai. Negali sakyti žmogui, o, tu čia 3D ir tu čia nieko nesupranti, kas čia gyvenime vyksta. Bet yra, kuomet vyksta tokie blyksniniai sąmonės prabudimai, kai, sakykime, žmogus sako, kaip ir ta moteris, kuri man parašė žinutę, sako, lyg suvokiu, kad jeigu perprasčiau, kas yra tas vienis, dingtų problema. Tai yra tokie jau blyksniniai sąmonės prabudimai, kai labai tisaistė, kai žmogus sako, atrodo, tik šitą man reikia suprasti ir jau mano gyvenimas, jisai
pasikeis, va tokios jau mintis ateina. Ir dažnai, kai prasideda jau tokios mintis, žmonės pasileidžia į dvasinės paieškas. Kas domisi sveika gyvensena, jie pradeda matyti, kad ką mokino mane mokyklai, galbūt ne viskas yra taip, kad galbūt kažkas tai yra kitaip. Jie pradeda domėtis sveika gyvensena, joga, meditacija, sektos įvairios yra, ar ne, visokie. Ta prasme, jisai bando iš tų rėmų, kuriuose yra, kažkaip tai pastatyti tą koją ir eiti kažkur tai kitur. Ir vėl viskas su tuo yra gerai, kur žmogus nueina. Vėl, čia tas, žinot, kaip yra, žmogus sako, aš noriu savo svajonių gyvenimą, va dar tas išreikštas labai pasiekti svajonių gyvenimą, gyventi širdimi, lyg tais, jeigu 3D sąmonės, lyg negyveno širdimi, arba eiti savo sielos keliu, lyg tais ten tą vietą, kur dabar šiuo momentu žmogus yra, tai nėra sielos kelio. Va tokia sudaroma ta iliuzija, kad turi kažką padaryti. Visas matymas yra praeitis, yra dabartis ir bus ateitis. Bet žmogus mato taip. Realiai, kur yra praeitis? Kur yra ateitis? Tik tais galvoji. Niekur jos nėra. Ir kol žmogus galvoja, kad, jeigu aš noriu kažką ateityje pasiekti, reiškia, iki tos dabarties viskas, kas įvyko, aš turiu sutvarkyti. Viską pakeisti. Arba dalį pakeisti, ką aš galvoju, kad galbūt buvo, arba yra negerai. Tai vėl ką rodo? Tai rodo, kad yra didžiulis teismas. Jeigu kyla noras pakeisti arba išgydyti, ne va tai, kas buvo praeitį, reiškia, tu skaitai, kad ten tave kažkas sužalojo. Ir tie pasakymai, kad siela serga, ar ne, neserga siela ir tik ego sužalotas labai stipriai ir jisai rėkia, kad man čia reikia kažką tai išgydyti, va tada tai aš pasieksiu. Tai va tas matymas ir linijinis laikas. Dauguma iš jūsų žinot, kad laikas yra iliuzija. Tai jeigu laikas yra iliuzija, kur ta praeitis, kur ta ateitis, yra tik tais akimirka. Ir perėjus į 5 dimensiją, į 5D, kada įvyksta sąmonės prabudimas, tu nebežiūri čia iš kažkur iš savęs, kad esu aš, yra kiti, esu aš ir pasaulis, aš ir valstybė, aš ir tėvai, aš ir mokslas. Tu supranti, kad viskas yra vienis ir tu žiūri, sakykim taip, užlipi ant kalno ir matai nuo kalno visko. Matai, yra praeitis, akimirka ir dabartis viename. Va taip, tu stovi čia ir tu matai viską. Viskas yra dabar va šioje akimirkoje. Nėra praeities, nėra ateities, visada yra tik tais akimirka. Ir kai tu pradedi matyti per šitą prizmę, tai tu suvoki, kad ne tu stovi ant žemės, o ta žemė tavy. Ne aš esu ir pasaulis, o pasaulis tavy. Nebelieka aš ir gyvenimas, o tu esi tas gyvenimas. Ir tol, kol sklinda tos vibracijos 4D sąmonės, kur yra praeitis, tai reiškia, aš gimiau ir aš numirsiu. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mirties baimė, jinai yra niekaip neišgydoma. Vėl tai nėra blogai, nei gerai, jeigu kažkas tai bando išgydyti kažkaip tai, bet faktai yra tokie, kad žmonės kiek begydami baimės, vis tiek gyvena baimėse. Tu gali, mano pačios, sakykime, ar ne, ta kelionė atrodo, vau, nebėra baimių, nuvažiavau, užlipau, nieko nebijau, galiu stovėti. Ups, bet apsisuku ir žiūriu, o kitur yra baimė, o visgi kas už tos baimės stovi? Ta pati mirties baimė. Ir tai pasirodo, kad mes tik susikūrėm iliuziją, kad baimės kažkaip tai išsigydo, kad baimės kažkaip tai mūsų.
O kur pati ta yra baimė, jeigu tiesiai žiūrėti pačią baimę, nu va, bijai ir tu žiūri į ją, nu kas ten yra? Ant tuštuma, ten nieko nėra. Bet kol žmogus nemato, kaip susiformuoja baimė, jinai neištirpsta, jinai neišnyksta, jinai visada yra. Tik žiūrint tiesiai į baimę. Arba, sakykim, kai su žmonėm kalbu, tai sako, o, čia mano mintis. Tai va, kol nėra, sakykim, to matymo, kaip susiformuoja mintis, ir jeigu mintis yra mūsų, tai kodėl jos kelia tiek daug tada skausmo? Jeigu mūsų yra mintis, reiškia, mes galim jas kontroliuoti. O jeigu jų mes nekontroliuojam, tai reiškia, jos nėra mūsų. Ir va tas pamatymas, tu matai, atėjo mintis, jeigu tik tu neužsikabini, kad tai yra mano mintis, jinai tiesiog praeina. Bet jeigu tu kaip įdomi čia aš pagalvojau, čia mano mintis, ir pradedi sukti tą istoriją, aha, iš kur čia kas atėjo, kaip čia kas yra, ir tu matai, kad ten jau tiek vyksta tas vidinis dialogas, kad ten tik tais ir baimės daugėja, ir visko daugėja, ir chaosas ir panašiai. O realiai, kodėl tai vyksta? Todėl, kad žmogus pasisavina, kad tai jo yra mintis. Mintis buvo ir jos bus. Jos plaukia ir jos plauks. Tik tai su sąmonės pabudimu jų mažėja. Tu tiesiog pradedi matyti tiesiogiai, kaip jos susiformuoja, kaip jos atsiranda, kaip jos išnyksta, ir nebėra to, kad jos daro kažkokį tai poveikį. Tu tiesiog matai. Tu matai, kaip viskas susiformuoja. Tiesiog yra aiškus tas matymas. Ir ko dar nėra prisirišimo jokio jausmo. Nebelieka, oi, mano vaikai, mano tėvai, mano vyras, mano namai, nebėra to. Vat yra visiškas paleidimas 100%, ta prasme, yra vaikas, jis tai atvažiavo, pasirodė, išvažiavo, nėra. Kur tie vaikai, kai aš dabar kalbu, nieko jie nėra. Reiškia, jie yra pas visus tik tais sąmonė. Tik tais protė, sakykime, taip galvoja. Lygiai taip pat kaip praeitis. Ir kai nėra prisirišimo, tada automatiškai nebėra jokios baimės praras, nes tu nieko nesisavini. Bet kai tu savinis, o čia mano, tada yra baimė prarasti, ir tada susikuri tą matricą, kuri pradeda tave veikti ir kažkaip tai valdyti. Ir nebelieka to pačio net noro kažkaip tai autentiškai gyventi. Tu supranti, kad viskas vyksta taip, va, tobulai. Bet kas, jeigu, sakykime, netgi iškyla, va, tu atpažįsti kažkoks, kažko nenori daryti, kažkoks ten gal liūdesys, tu matai, aha, jis iškyla, susiformavo, bet tu nebandai jo kažkaip pakeisti. Nes 3D ką mokina pakeisti. Vat, jeigu tau blogai, tai daryk, kad būtų gerai. Ir pabėgti nuo to jausmo. Bet jeigu tu matai, kad tau, vat, tu atpažinai kaip sąmonė, kad vat, kažkas tai vyksta, tu tiesiog pasižiūri, kaip jinai susiformavo, ir tu supranti, kad ten nieko nėra, leidi savo būti tiesiog toj būsenai, nieko nekeičiat, ir jinai tada ištirpsta. Bet jeigu tik pasileidi į analizę, kas čia vyksta, kodėl aš čia taip jaučiuosi, reiškia, tu jau kažką pradedi kaltinti. Ir ta analizė, mes žinom, kur dėmesys, ten energija. Jeigu aš pradedu analizuoti, kad, čia kažkas tai pas mane yra, aš dauginu to. Tai tiesiog to daugėja. Ir nebėra taip noro vaikytis tas būsenas, ar ne, nes, sakykime, jeigu 3D sąmonė, ar ne, tai yra daug džiaugsmo, va, pavyzdžiui, gali būti, vau, tokia diena, viską čia darai, viskas čia taip labai fainai, o po to, kita diena, oi, kaip viskas blogai, viskas, depresija žmogus sako, ar ne, tai va, yra tie labai amerikietiški kalneliai, ar ne, nes kodėl jie yra?
va tas daug gerai, tai reiškia, tu susikūrei tą tokį iliuzinį džiaugsmą, vau tą efektą, kur po to tu turi nusileisti ir tada skaudžiai nusileisti. O pabudusiai sąmoniai tu priemi viską, kas bebūtų, nu tiesiog, vat yra, faktas yra toks, yra, bet nėra to nusiminimo, nėra nusivylimo ir nėra jokio lūkesčio. Nes kol yra lūkestis, kad kažkas taip bus, aš taip noriu susikurti tokį gyvenimą, aš visada galvoju, vaikystėje, kai buvau, kad mano gyvenimas čia kažkoks tai bus tai toks. Ir tiek įsikabinama į tą, vat, kaip aš galvoju ir bandoma padaryti, o gyvenimas jisai būtina. Sako, tu tiesiog nepriemi, vat, tai, kai yra. Ir tada nebėra dėkingumo, tada žmogus tiesiog, jis negali būti dėkingas, nes jis mato visur trūkumą. Jam visko trūksta, jam nėra to svajonių gyvenimo. Tai vat, tai ką aš čia dar norėjau pasakyti, kad būtent išeinama tuomet iš linijinio laiko, nebelieka tas aš ir kiti, tu supranti, kad viskas yra tavo atspindžiai. Viską, ką tau kitas žmogus parodo, kur tu susierzini, yra tik tavo atspindžiai. Ir vėl, kaip tau padėti, jeigu ten, sakykime, sako, nu va, ten darbe, pavyzdžiui, pradeda kaltinti, va, ištisai kažkokie kaltinimai. Reiškia, ta kaltė yra tavy. Nieko neanalizuoji. Tiesiog, čia yra sąmoningas savęs stebėjimas. Jeigu tau rodo, kad va, tave kaltina, kažko apkaltina, tu sąžiningai savęs klausi, ar man patinka, kad mane kaltina ir gyvent kaltėj. Jeigu nepatinka, tiesiog sakau, viskas, aš uždarau tą istoriją, kur aš buvau kaltinama, arba aš pati save kaltinu. Be analizės, kad ką parodė, ką aš čia turiu padaryti, gal čia kažkas tai dar yra giliau. Nes tai tik tais gilina į tą, kad nu nėra to galo. Prasme, visada tame kažkokia tvarkėme ir tada iliuzinis tas tikėjimas kažkada, kad kažkas tai ateis geriau. Ir visada yra tos bangos. Yra tik akimirka. Siminkim, kad yra tik akimirka, yra tik tas momentas. Aistė Miloj, kaip mano garsas? Ar viskas yra tvarkoj su garsu? Taip, ką dar aš norėjau pasakyti? Puikiai, smagu. Dabar tas pats tas perėjimas, ar ne, kaip pereiti. Yra žmonių, kurie, dar žinot, kas yra labai svarbu suvokti. Kol mes mąstom to linijinio, kad yra praeitis, dabartis ir ateitis, galvojam, aha, sutvarkau praeitį, tada tvarkausi dabartį ir tada jau čia ateitis viskas bus gerai. Ir yra sakoma, kad jeigu nesutvarkai praeities, niekaip neišeisi, bet sąmonė neprabus. Vėl, čia yra iliuzija. Aš esu ne vieną, aš turėjau žmogų, su kuriuo pradėjom, sako, aš tiesiog pajutau, kad aš noriu sužinoti, kas aš esu ir aš suprantu, kad dalį tas, kas vyksta mano gyvenime, kad yra ne taip, kad čia kažkas tai yra ne taip ir vyksta per pusvalandžio pokalbį, tiesiog žmogus, net ne žmogus, sąmonė jinai prabunda. Ar tai yra, kad prabudai, pamatėjai, kas esi ir tada viskas? Ne, tai vėl nėra viskas. Tai nėra viskas. Nes su kuo, sakykime, aš pati susiduriu, kai išnyko tai, kad esu aš ir dar kiti žmonės, tai pas mane tada buvo tas momentas, jeigu nėra kitų, o esu aš, tai reiškia, ką suvokia, kaip aš suvokiu, kai sąmonė mano suvokia vieni, ar ne, tai aš suprantu, visa visuma čia yra, tai kam tada kalbėti? Ta prasme, nebėra to, kam gali kalbėti, nes matai jau per tą, kad viskas yra vienis. Ir vėl, sakykime, tai yra
kur tiesiog reikalinga žinių, kaip socialiai va tam gyvenime pradėti gyventi. Kodėl, sakykime, žmonės, kurie nueina kitaip praplės sąmonę, ar ne, kur ten momentaliai yra, kur viskas yra atidaroma, tiesiog atsiduria psichiatrinėse ligoninėse. Todėl, kad pati žmogaus sąmonė, jinai nebūna pasiruošus. O kaip mes einam, va tais etapais, tu pamatai, kas tu esi, ir tada vienintelis pagrindinis darbas yra su mintim, pamatyti mintis, nekeisti jų, neperkurti, tiesiog stebėti tas mintis. Ir tas pats vienis, ar ne, vat, kad suprasti, vat, kaip yra tas vienis. Žinai, vat, Aiste, vat, tu myli gėlytės, ar ne? Tu vat, žiūri, sakykime, į gėlę. Jau yra kontaktas. Gėlė ir tu, viskas. Tas kontaktas ir yra vat, vienis. Sąmonė, tavo sąmonė atpažįsta, va, gėlė, grožis. Ir tu supranti, kad vat, viskas yra viena, bendra. Ta prasme, nėra niekaip atskiro. Ir lygiai tas pats yra su žmonėmis, mes kodėl susikuriam tam tikrus žmonės, kurie mums vat, tai suerzina kažką. Nes pats sąmonės prabudimas, jisai atsitinka tada, kai tu supranti, kas tu esi. Vat kas aš. Ir visi tie žmonės, kurie trigerina, skaudina, nesvarbu kaip jūs pavadinsite, tai yra tam, kad sąmonė pati nori pažinti save. Realiai mes, jeigu yra vienis, ar ne, reiškia, yra viskas visiems lygiai, vienodai, ten nebėra, kad vienas žmogus empatiškas, kitas neempatiškas, vienas aiškiaregys, kitas neiškiaregys. Ta prasme, nebelieka to. Viskas yra. Ir tu supranti, kad tavo potencialas yra Dievo potencialas. Ir pati sąmonė renkasi tas patirtis, sakykime, pažint save. Jinai tiesiog taip bunda. Ir kuo daugiau žmogus gyvena pačiam skausme, tuo reiškia pati žmogaus sąmonė yra pasiruošusi pabust. Jau, kaip sakoma, kad dasižaidžiau gyventi aukoj, dasižaidžiau gydyti, praktikuoti, važiuoti retrytus, ten jogas, medituoti ir panašiai. Tiesiog visko pakankamai pridariau ir dabar jau yra atėjęs tas laikas. Arba ta pati liga kažkokia tai gali būti irgi žmogui, kad tiesiog savo suprantu, kad kažkas tai vyksta ne taip ir jau ateina tas laikas, jau būna pasirašymo. Tai gal būtų kažkokių klausimų. Nežinau, ar labai sklandžiai, tiesiog ėjau be kažkokių tai galvojimų, kaip teisingai, neteisingai pasakyti, tiesiog einasi, kaip einasi, sakosi, kaip sakosi, ar suprantamai, ar nesuprantamai, vėl negaliu pasakyti. Jūs tai galite pasakyti tik tais, kaip jūs suprantat. Vėl, sakykime, yra tokių temų, ar ne, kur protui tai yra labai sunki tema, bet kuriuo atveju. Nes protas, jisai nori tikslumo, jis nori paaiškinimo, jis nori žinoti tiksliai. Ir yra dalykų, kurie, sakykime, yra suvokiami, bet nėra suprantami protu. Tu suvoki tavo gyvenime, tai vyksta, bet tu protu niekaip negali paaiškinti. Tiesiog tai vyksta. Ir tie žmonės, kurie norėtų labiau gilintis į save, gimsta toks projektas, turėti privatų, tiesiog uždarą Telegram kanalą, kur turėtumėm kartas nuo karto, vėl negaliu pasakyti, kiek kartų per savaitę ar ten per mėnesį būtų webinarai, bet būtų grinai gilinamasi į
į sąmonės tą pabudimą, į tai, kas aš esu ir turėtumėm kartą mėnesį, galbūt pagal poreikį, vėl priklausytų, kiek susirinktų kokia žmonių grupė, 2 kartus į mėnesį turėtumėm live susitikimus Telegram kanale, kur atsakyčiau tiesiogiai jūsų klausimus. Ir toliau, ką pati planuoju, tai būtent daugiau išanalizuota vienį, kad padaryti daugiau webinarų, kad būtų jum aiškiau, tiesiog aiškiau. Tai va, tai jeigu norėtumėt jungtis į uždarą kanalą kartu tiesiog dirbti, kur būtų webinarai skirti tik jums, nes aš nežinau, kiek bedarysiu atvirų kanalų, ta prasme, laivų, tai rašykit, komentuokit po šio laivo noriu. Ir tada, kai gims projektas, realiai jis jau yra gimęs, nes laikas tik iliuzija, tai duosiu tada žinoti, kur prisijungti ir kada susitinkam. Tai va, jeigu turit kažkokių tai klausimų, taip pat rašykit, komentarus perskaitau, taip pat galit siūlyti temas, kurios jums yra aktualios ir kai bus galimybė, būtinai atsakysiu. Ir šiandien aš atsisveikinu. Tie, kas žiūrėjo iš Lietuvos, sakau labanakt, saldžių sapnų jum. O taip sakau, iki susitikimo.